92 skaičiuojantis metus savamokslis muzikantas Alfonsas Platūgis iš Alytaus groja armoniką ir akordeoną jau daugybę metų. Sako, kad ir toliau dar vis nori groti, nesustoti. Aš esu Alfonsas, 92 metai man, bet dar pagrainu visur, kur dar paprašo, kapeloj grainau ir gimtadieniuose, ir vestuvėse, grojom daug metų, nu visur, daug metų jau groju kokia, nuo 68 metų pradėjau mokytis ant vokiško armoniko, kur traukė taip, stumė kitaip, ten tada tais metais tai tik vokiški ir buvo, man labai sunku buvo gauti armonikos. Paklausyk, kaip sesutės dainuoja, neišeik, neišeik, prašo jos. Paklausyk, verkia mama senoji, kas jėlėtųse dieną padės. Gras armonika vakar atėjo, bet tavęs jau čionai nebebus. Tuoj išnyksi, kai sapnas užmynių, su tavim mano dainė pražės. Tai mano mama nuvažiavė į Merkinę, pardavė ten kažkokį gyvuliuką ir mano pirko armonikėlį ir pramoko grot. O kur jūs gimėt? Ainorų kaimas, Nemunaičio parapija. Ten iki kariuomenės augau kaime ir kaime grojau, kam išmokau pirmiausia armoniko, tai šokiuose visur grojau kaimuose, man sesuo pabūgnino. Na ir taip įrėjo laikas, paskui po kariuomenės jau nusipirkau akordioną, tai dar su akordionu išmokau, tai grojom kokie 30 metų, trysia po vestuvės, Stasionis Bronis, Stasionis Jurgis ir aš, tai mes visur apvažiavom į kelis rajonus. Ką jums davė muzika? Muzika man labai daug ką davė, man visai kitas gyvenimas buvo daug smagesnis ir šokiuose tiesą sutvėriau prieš 20 metų Alytui pagyvenusių žmonių šokius. Ir mes atidarėm jaunimo parke, trysia iš karto grojom. Toks Juškauskas buvo su cimbolais, Vytas grojo, aš ir Stasionis. Ežerok melsvų bangų, laivelį supas be irklų. O tu sėdėjai prie manęs ir skynėjai vandens lelijas. O tu sėdėjai prie manęs ir skynėjai vandens lelijas. Puošiai putinę, sakei, kad būsi mylima, o dabar viską pamiršai, sau kitą mylimą radai, o dabar viską pamiršai, sau kitą mylimą radai. Ir
Ir dabar dar kol kas pasigrainu po biškio dar su... Čia mes trysia pagroidom, toks kaziukas, aš staselė. Tai... Kiek dabar turit savo brangių harmonikų? Nu, kokie 11. 11 ir 7 akordionai geri, Manfredai, Honeriai, keturbalsiai. Yra mano visi muzikantai, harmonikai visi labai brangūs, perdaryti dar, amžinatelsi, tokio Deimikio šakiuose darytą turiu ir turiu iš Birštono seniūno daryti, visi perdaryti, visi brangūs, geri harmonikai. Tai jūs matyt, visą savo turtą sudėjote iš šios muzikos instrumentus. Nu, panašiai, taip ir buvo daug, daug sudėta. Jau. Aš tai buvau miškininkas, išdirbau 42 metus miškų ūkį. Dirbau girininkijose, Dušnionių girininkijoje, Pivašiūnų girininkijoje. Kelis metus dirbau Marcinkonių miškų ūkį, ten grojau į akordionų Marcinkonių klube. Pavyko ką išmokyt grot? Pavyko kokius 5 armonikėlius. Vienas, tai dabar dar su manim grojo kapelai pas Šyvienę, Stasys toks, tai tą išmokinau. Paskui tokį Petruką išmokinau, dabar jisai staigiai numirė. Ir dar paskui kelis pamokinau tokius jaunesnius su armonika. Kokia jūsų dabar kasdienybė? Kokia jūsų diena, kaip tas nubėga laikas, ką veikit? Nu dabar tik aš dar mankštą padarau ryte, dar pasigrainu, pasivaikštau ir viskas, ką jau 92 metų senelis jau ką gali daugiau suveikti. Lakštutė suokė vakarais, o tu kalbėjai man be žodžių, o tie jūrinėlį pas mane. O tu kalbėjai man be žodžių, o tie jūrinėlį pas mane. Kai grėblį ir karolius, nešioji ilgesi širdį. Išėjai rasotom pievom, palikęs taką dobylos. Tu pamiršai savo gimtinę, tave kita jau pavėjau. Muzika.
Ar visas svajonės įgyvendinot? Nu, panašiai, kad visas mano norų dabar tokių, dar tik užeina noras pagrot ir viskas, daugiau nieko. Graikit ir džiugikit kitus. Ačiū, lauksim. Atvažiuojant.